aš jau sakiau kartelį kitiem, kad susikaup buvo sunkoka. To daugiau dėmesio, visi žiūrimi dariu. Bet gerai, kad patyrusių penkietai jisai žaidė, tai dalinamės rytuliu ir iš tikrųjų kiekvienas, man atrodo, penkietuko žaidėjas po įvartį įmušė Martynas 2. Tai ir varžybose šituose daug žaidėjų įmušė įvarčius, netgi tie, kurie ne nuo vaikystės žaidžia ledo rytulį. Tai manau, tai yra labai pozityvus dalykas, nes norim, kad mūsų komanda rungtyniautų komandiškai, ne po vieną. Tai sakysim, akcentai buvo tokie, kad nepamiršt, kad žaidžiam, nežiūrėt kaip žiūrovami, kas paraiti ir daryt savo tiesiog nespareigas aikštelė. O kas šiandien labiausiai patiko jūsų komandos žaidime? Tiek Darius stebėjom, kad net sunku pasakyti. Malonu, kad Martynas grįžęs po pertraukos iškart, aš sakau, 2-3 įvarčius įmušė. Ir dabar antradienį laukia labai svarbi dvikova su Kaunu. Tai tikiuosi, kad ir mūsų penkietukas ir kiti pasitems dar kitose varžybose ir turėsim porą, sakysim, svarbių žaidėjų, kurie šiandien negalėjo dalyvauti. Tai manau, dabar visos mintys apie antradienį. Ar pergalė buvo iš tikrųjų tokia lengva, kaip rodo rezultatas 10-1? Aišku, sunku sakyti, kad ta pergalė yra sunki, kai yra 10-1, bet aš noriu padėkoti Geležinio Vilko vyrukams, kad jie kovojo iki galo, stengiasi. Aišku, jie yra jauna komanda, jie ateityje, aš manau, tikrai sustiprės. Šiai dienai, sakysim, mūsų komplektacija yra žymiai geresnė. Ir manau, kad buvo gražios rungtynės, o rezultatas jau taip gausi. Artėjant atkrintamosioms varžyboms, kaip manot, ar išeis išlaikyti sportinę formą ir išlaikyti trečią vietą, o gal netgi pakilti į antrą? Mes negalvom apie vietas šią minutę, mes norim tiesiog laimėti kiekvienas sekančias rungtynės. Tai aš kiek žinau, kad jeigu su tokiu grafiku, tai ir antri būsim. Bet pagrindinis dalykas yra teisingus dalykus aikštelėje daryti, o tada ir vietos ateina rezultatas toks, kurio norite.